Sveiki. Šiandien kalbėsime apie vieną populiariausių ir labiausiai pagaunamų žuvų Lietuvoje, tai yra karšis. Karšiai yra paplitę jau nuo senų senovės, tačiau pirmą kartą istoriniuose šaltiniuose ir apskritai užfiksuoti ir pavadinti Abramis Brama buvo 1758 metais. Prieš jus Karlas Linėjus. Garsus 18 amžiaus švedų mokslininkas, gamtininkas. Karlas būtent ir užrašė šią rūšį ir ją labai labai daug tyrinėjo. Karšis priklauso karpiniai žuvų grupiai. Raudonai pažymėtos vietos tai yra ten, kur daugiausiai tūno karšių. Ir kaip matom, jie yra užplūdę beveik visą Europą. Karšiai puikiai gyvena jūrose, ežerose, upėse, rūdose, ar net kanaluose. Karšius praktiškai galima gaudyti visoje Lietuvoje, tačiau daugiausiai jų yra Baltijos jūroje, Kuršių mariose, Kauno mariose, Nemune ir taip pat kitose ežeruose ir kitose upėse. Karšio kūnas aukštas, iš šonų smarkiai suplotas. Žiotys, pusiau apatinės, pritaikytos maitintis dugno gyvūnyje. Nugarinis pelekas aukštas ir siauras. Analinis pelekas labai ilgas, iš 23-28 šakotų spindulių. Jaunų karšių spalva pilkai sidabrinė, suaugusių šiek tiek turi auksinio atspalvio. Tačiau karšio spalva priklauso ne tik nuo amžiaus, bet lygiai taip pat priklauso ir nuo aplinkos sąlygų. Karšiai subręsta būdami skirtingo amžiaus ir nevienodų dydžių. Patinai subręsta metais anksčiau už pateles, nuo kurių yra atsilikę dydžių, bet geriau už jas imyti. Lytinių karšių brendimą lemia klimato sąlygos ir terminis vandens režimas. Negiliuose Lietuvos ežeruose jie subręsta ties 5-7 metais, o giliuose net ties 8-10 metais. Karšiai pradeda neršti gegužės mėnesį ir jų nerštas trunka net iki birželio. Karšiai dažniausiai neršia įlankose, užtakiuose, nežemesnėje kaip 17 laipsnių vandens temperatūroje. Triukšmingas nerštas vyksta 2-3 paras, anksti ryte ir vakare, ypač temstant. Orui atšalus, žuvys pasitraukia iš nerštaviečių, kurias grįžta vėl atšilus. Ikrelius karšiai beria 20, 50 ar net 80 cm gilyje ar giliau, ant povandeninių augalų, paplautų medžių šaknų, dugne esančių akmenų ir kitų hidrofitų. Ikrai būna gelsvi 1,25–1,45 mm skersmens. Suaugusio karšio pagrindinė ganykla sudaro vandens baseino dugnas, kur baigėsi vandens augalai, prasideda turtingas, lengvai pūvančių medžiagų dumblas. Tokiose vietose yra daug trūklių, nedidelių kirmelių ir kitokių gyvūnų. Karšis savo siurbiamųjų žiočių aparatu jos puikiai moka išrankioti iš dumblo, rausdamasis jį iki 10 cm gylio. Šio žuvies ypatinga kūno forma labai gerai tinka nuolat sukinėtis vietoje. Jis sujeda daug dugne esančių vėžiagyvių, smulkių moliuskų ir įvairių vabzdžių lervų. Intensyviausiai maitinasi tuoj pat po neršto, tai yra birželio liepos mėnesiais. Vasarą karšiai laikosi įsisklaidę, sudarydami tik nedidelius pulkelius. Nors ši žuvis atrodo aptingusi, laukia iš lėto, bet kartu yra labai atsargi. Išgąsdinta, tuoj metasi į šalį. Rudenį karšiai renkasi dideliais būriais, sueina į dubes, paprastai arti upių žiočių ir čia pusiau apsnūdę praleidžia žiemą. Karšis žvejojamas nuo pavasario iki rugsėjo mėnesio. Upėse karšis gaudomas tada, kai nuslūksta ir praskaidrėja vanduo, o ežeruose, kai ištirpsta ledas. Geriausia žvejoti birželio, liepos ir rugpjūčio mėnesiais, ypač kai vanduo yra švarus, o oras šiltas, pastovus. Gaudimo sezone karšis kimba tam tikrais periodais. Pavasarį iki neršto kimba trumpą laiką, bet gerai. Neršto metu ir keletą dienų po neršto karšis nekimba. Vėliau pradeda pamažu kipti ir praėjus vienai dviem savaitėms po neršto,
tai yra birželio pabaigoje ir liepos pradžioje, pradeda intensyviai maitintis ir tai trunka per visą liepos mėnesį. Liepos mėnesio pabaigoje ir rugpjūčio mėnesio pradžioje kimba silpniau. Rugpjūčio pabaigoje vėl geriau ir tai trunka iki rugsėjo mėnesio vidurio. Vėliau kimba vis blogiau ir pagaliau visiškai nustoja. Maisto ieško beveik visą parą, bet masalą ima nevienodai. Vienomis dienomis geriau ima ryte, kitomis vakare arba naktį. Nors tikrai nenustatyta, bet pastebėta, kad jis naktį masalą geriausiai ima prieš mintant. Dieną nuo aušros iki 9-10 valandos ir nuo 3 iki 4 valandos po pietų iki vakaro, prieš saulį leidžiantis ir tuojau po saulės nusileidimo. Esant karštam orui, ryte ir vakare kibimo trukmė yra trumpesnė. Mėgsta silpnas vandens sroves ar visai ramias, gilias vietas prie stačių krantų, duobes, užtakius, vietas prie nuskendusių akmenų, kerplėšų, molio luitų, užtvankų. Jis mėgsta laikytis tokiose vietose, kuriuose molėtas dugnas padengtas nedideliu kiekiu dumblo, nes stambių karšių užtinkama ir tarp vandeninių augalų. Panašias vietas karšys mėgsta ne tik upėse, bet ir ežeruose, tik tai toliau nuo krantų. Pastebėta, kad karšį grupelėmis dažnai juda ratu. Praplaukęs ir nepagriebęs masalo, jis po kurio laiko grįžta. Žvejojamas užuolankose ir atvirose, ramiose vietose su molio dugnu, tarp tekančio ir stovinčio vandens, prie stačių krantų, prie krantų, nuo kurių pučia vėjas. Vandeniui kylant pavasarį, karšis iš duobių plaukia ten, kur silpnas srovė. Karšis daugiausiai maitinasi naktį, išeidamas iš duobių į seklesnes vietas. Jo kibimas naktį yra tikresnis, nors ir dieną neatsisako imti masalą. Karšis žaisdamas dažnai iš vandens kaišioja nugarinį peleką. Tokiose vietose ir reikia karšį jaukinti bei žvejoti. Jauko gali būti sveiki ir su moliu suminkyti žirniai, pupelės, įvairi košiai, išspaudos, virtos bulvės. Jaukinti reikia pradėti kelios dienos prieš žvejybą. Patartina jaukinti keliose vietose. Jaukinant prieš pat žvejybą, patartina naudoti truklių lervas, kviečių ir grikių košę, duoną, šutintus grūdus, suminkytus su selenomis ar ruginiais miltais. Masalas, sliekai, mūsų lervos, grikių arba kvietinė tešla, šutinti žirniai, pupos, kukurūzai, bulvės, duona. Karšį galima pagauti dugninę meškerę, plūdinę meškerę ir lygiai taip pat galima ir įmanoma pagauti spiningų arba mažesnių spiningų, tai yra vadinamų ultralaito. Pagrindinės sistemos, žvejojant karšius dugninę meškerę, yra paternoster sistema, inline sistema, sraigtasparnio sistema bei method feederio sistema. Užkirtus karšį, reikia mėginti tuojau vilkti į vandens paviršių, o pritraukus arčiau, iškelti graipšteliu. Karšis gana lengvai nugalimas. Jeigu jo iš karto nepasiseka išvilkti į vandens paviršių, arba jis išprūsta iš graipštelio, tai jis atsipeikėja, energingai priešinasi ir greitai nepasiduoda. Tokiu būdu didesni karšiai dažnai nutrūksta nuo kabliuko arba nutraukia pavadėlį. Todėl gaudant karšį, patartina naudoti ritę, iš kurios žuvies šuolių metu išleidžiama valo ir tokiu būdu karšis nuvarginamas. Moksliškai yra nustatyta, kad karšiai gali kryžmintis. Jie dažniausiai kryžminasi su kojomis, raudėmis, lakiais, aukšlėmis ir kitomis žuvimis. Vienas didžiausių pagautų karšių pasaulyje buvo 2012 metais, kuris svėrė net 10 kg 320 gramų, sugautas Fairy Lagoon karjere Cambridgeshire grafystėje. Na, o Lietuvoje pagautas didžiausias karšis buvo 2011 metais. Jis svėrė net 7 kg ir 140 gramų. Norint pagauti karšį, reikia gerai pasiruošti, turėti žinių, ištvermės. Labai svarbu tinkamai maskuotis tarp medžių, krūmų, žolių ir kitų teritorijų ir tyliai elgtis, nes tuksenti į valtį, palengva vaikščioti krantu. Karšis žvejojamas ir žiemą iš po ledo.
ypač po pirmojo ledo ir pavasarį. Čia jis turi būti jaukinamas gausiai. Na, o pabaigai kreipiuosi jūs visus. Vandenyse, kur norim, kad karšių būtų daugiau, reikia stiprinti jų apsaugą neršto laikotarpiu, nežvejoti velkamais tinklais karšio ikrų ir mailiaus vystimosi metu, saugoti vandens telkinius nuo užteršimo ir taisyklingai žvejoti tuose vandens telkiniuose, kur karšiai gerai auga ir vėlai pagal amžių subręsta.